Aš visą gyvenimą esu sporte, su fechtavimu labai dažnai važinėjau į varžybas. Ir kiekvieną kartą, kai mes kažkur važiuojam, atsiranda kažkokie nuotykiai. Vieną kartą buvau su draugiam varžybose Daugpily, Latvija. Taigi diena varžybos praėjo puikiai ir aš pasilikau su savo draugiam atskirai tiesiog nueiti į miestą. Čia buvo darbo diena, aišku, nedirbo viskas iki vėlumos, bet mes sprendėm paieškoti, kas ten yra gero. Šiandien mes į miestą 9 val. Vakare. Čia, man rodos, buvo ruduo, kai buvo jau tikrai labai tamsu. Pradėjom paieškoti, kas čia yra gero. Eidami per centrą buvo visiška tyla. Mes nesutikom nei vieno žmogaus. Ok, galvom, gal mes kažkur ne ten esame. Ir važiuoja žmogus ant dviračio. Kažkas iš merginų paprikolino, kad narkomanas ant dviračio, bet taip ir buvo. Jis važiavo tiesiai, kol nepamatė mus. Kai pamatė mus, jis pradėjo važiuoti skersai link mūsų. Mergos išpanikavo, pradėjo bėgti. Man pasidarė juokinga, bet aš pradėjau paskui jas bėgti. Bėgom mes į kažkokį random kiemą. Mes girdėjom, kaip tas vyras važinėjo ratais, ieškojo mus. Nesurado ir išvažiavo. Iš panikos merginos pradėjo skambinti visiems treneriam, kad tik mūsų rastų ir tik mūsų atgabentų atgal į viešbutį. Kai mes išėjom, pradėjom žiūrėti, ar nieko nėra, pradėjom bėgti. Ir mes pasiklydom. Ačiū Dievui, buvo locationas įjungtas ir kažkas mus surado ir atvedė atgal. Tiesiog stenkitės nevaikščioti vieni naktį.